Sveiki draugai! Šioje video pamokėlėje aš jūs išmokinsiu, kaip atsikratyti internetinės reklamos naršyklėje Google Chrome. Kadangi daugiau internetinės reklamos lietuvaičiai suranda Draugas LT portale, todėl šito portalo pavyzdžiu aš jums ir pademonstruosiu visus šitos įrankius. Štai, atidarome naršyklę Google Chrome, kur aš turiu jau įvedęs adresą pažintys Draugas LT. Ir štai, ką mus pasitinka. Vat jau yra viena reklama: padovanok vaikui pietus. Perkraukime puslapį ir kiekvieną kartą perkrovus puslapį, ta reklama vis lenda kitokia. Va čia vėl reklama. Dabar čia prasukim langą į apačią. Va čia Domo Plus LT, čia yra didžiulis reklaminis baneris. Žiūrėkit, vėl perkrausime puslapį. O, čia dar visokios, gerai, čia uždarome, vėl šoka langai, matote. Vėl kairiai pusėj, apačioj. Dar sykį perkraukim, čia pirmais buvau tokį didžiulį banerį nutvėręs ant visą langą. O, žiūrėkit, matėt, kokia reklama iššoka vėl. Tai kaip dabar mes galime atsikratyti viso šito turto nemokamai ir labai paprastomis priemonėmis? Žiūrėkite. Štai čia, dešiniajame viršutinėme kampe yra toksai įrankis, tokios 3 juostelės. Paspauskite šitą įrankį kairiuoju pelės mygtuku vieną kartą ir iššokusiame tekstinėme meniu nuleiskite kursorių iki eilutės daugiau įrankių. Tik užvedus kursorių ant šitos eilutės iššoka kairėje pusėje dar vieną papildomą eilutę. Tiesiog kursorių toliau pervedame į kairę ant šitos lentelės iššokusios ir nuleidžiame vėl kursorių iki eilutės plėtiniai. Ir paspaudžiame kairįjį pelės mygtuką būtent ant šitos eilutės. Ką aš ką tik ir padariau. Štai, atsidaro plėtinių langas. Čia yra parodyta, kokius plėtinius mes dabar turime įdiegtus į Google Chrome. Čia žemiau yra dar viena nuoroda – gauti daugiau plėtinių. Spaudžiame šitą nuorodėlę kairiuoju pelės mygtuku vieną kartą ir atsidaro langas. Štai čia yra parašyta Chrome internetinė parduotuvė. Jūs neišsigąskite, jinai tiesiog taip vadinasi parduotuvė. Nieko mums iš čia pirkti nereikės, mums reikės tik čia įvesti mums reikalingo plėtinio pavadinimą ir jį įdiegti į savo naršyklę visiškai nemokamai. Iš prieš tai buvusios pamokėlės, kur aš mokinau jūs atsikratyti reklamos naršyklėje Mozilla Firefox, jūs jau žinote tą frazę, jinai taip pat vadinasi Adblock. A-D-B-L-O-C-K. Adblock. Ir galite tiesiog paspausti Enter klavišą. Štai mes paspaudėme Enter klavišą ir dabar mums pasiūlė adblokų. Kažin, kurį iš čia geriausiai yra pasirinkti. Sakyčiau, kad tai yra adblock numeris 1. Blokiratorius, kurio pasitikė virš 200 milijonų žmonių, nes šitiek yra atsisiuntimų. Čia yra 50 milijonų. Aišku, vartotojai sako neklysta, todėl dedam geriausią. Pasirenkame štai šitą, žiūrėkite. Šitoks ženkliukas adblock. Ir kad įdiegti šitą papildinį į mūsų naršyklę, mums užtenka paspausti štai šitą mėlyną knopkutę pridėti į Chrome ir paspaudžiame į kairiuoju pelės mygtuku. Iššokusioje lentelėje mes turime patvirtinti šitą naują plėtinį, todėl mes turime patvirtinti jį paspausdami šitą knopkutę pridėti irgi kairiuoju pelės mygtuku. Spustelėjom ir paleidom. Ir štai dabar kas vyksta. Štai, truputėlį lukterėjus, jisai atsisiuntė į jūsų naršyklę ir štai čia instaliuojasi. Viskas. Apie
būtent to plėtinio įdėgymą į mūsų naršyklę informuoja štai šitas ženkliukas atsiradęs. Matote, ta rankytė, stop ženklas. Tai čia yra irgi pranešimas, kad adblock pridėtas į Chrome. Naudodami šį plėtinį, naudokite šį plėtinį spustelėję šią piktogramą. Įrankių meniu juostoje plėtiniai tvarkykite plėtinius. Viskas. Uždarome čia kryžiuką. Čia uždarome šitą langelį, nes jisai mums nereikalingas. Galim uždaryti ir šitą tikriausiai, nes daugiau čia mums nieko nebesiūlo. Taip, uždarykim šitą ir uždarykim. Ir plėtiniuose, matote, atsirado dar vienas ženkliukas, jūsų adblock. Šiaip iš tikrųjų pats plėtinys įsidiegia į naršyklę jau turintis bazinius nustatymus, todėl kaip paprastai vartotojui nieko čia daugiau nebereikia daryti. Todėl mes uždarome šitą dalyką. Ir dabar žiūrėkite, dar sykį perkraunu puslapį, to paties draugas LT, ir žiūrėkite, kas įvyko. O įvyko štai koksai dalykas. Nebeliko čia reklamos. Dabar galite perkrauti puslapį tiek kartų, kiek norite. Štai čia nebeliko reklamos. Nebebus daugiau tų tokių iššokančių langų, nebebus tose šoniniuose ekrano dalyse skaitosi jokių papildomų tokių išsišokimų. Ir ačiū uždėmesį, jūs ką tik savo jėgomis visiškai nemokamai atsikratėte internetinės reklamos. Ačiū uždėmesį, jeigu pamokėlė patiko, nepamirškite YouTube'ės kanale paspausti nykštį į viršų, o jeigu pamokėlę žiūrėjote Info Galaktikos tinklapyje, tai nepasididžiuokite ir parašykite savo komentarą, kaip jums patiko ši pamoka. Ačiū uždėmesį ir iki sekančio malonaus.